mokykloje vyko tarptautinis pasaulio kikbokso asociacijos vaikų Tailando bokso turnyras Lietuva prieš Estiją. Svečių teisėmis taip pat dalyvavo jaunieji kovotojai iš Latvijos. Sportininkų amžius nuo 8 iki 13 metų. Viso vyko 18 kovų. Lietuvai atstovavo 14 ukmergiškių. 7 kovas jie laimėjo, 4 pralošė, paskelbtos 3 lygiosios. Geriausiai pasirodė priešininkus nokautavę Mantas Sviridovas ir Paulius Keraitis. Kovą laimėjo ir praėjusių metų pasaulio Tailando bokso vicečempionas ukmergiškis Titas Morkūnas. Šioje kovoje skelbiamas lygiosios. Tokie turnyrai organizuojami kasmet, siekiant, kad Lietuvoje ir Pabaltijoje užaugtų perspektyvių Tailando bokso kovotojų. Šiuo metu Lietuvoje yra apie 10 Tailando bokso klubų. Ukmergės klubas Vilkas vienas stipriausių šalyje. Jam vadovauja pasaulio kikbokso asociacijos atstovas Lietuvoje Vadimas Zeliavas.